Ragaujame. Trumpai apie tai, kas vyksta mūsų kaimyninėje valstybėje, tai kas vyksta. Vyksta tai, kad tara pereina labai stipriai, labai tai matoma, pereina prie skardos. Visam pasaulyje skarda auga ir auga jau kurį laiką. Stiklas turbūt stabdo dėl to, kad tai yra tradicijos, tai yra mums gal įprasčiau, gal smagiau, truputėlį vizualiai patraukliau yra. Bet visi pereina prie skardos ir gana stipriai. Skarda yra patogu transportuoti, patogu yra laikyti, nešti, nes svoris mažas yra, patogu yra šios įsipilti, jokio skirtumo nėra. Gerai yra tai, kad nepraleidžia absoliučiai šviesos. Jos galbūt minusas didžiausias turbūt prieš stiklą yra tas, kad jeigu mes geriam alų šiltesnių laikotarpių, tai stiklas gana ilgai išlaiko šaltį. Ir tada rekomenduoju visada įsipilti dalį alaus, išgerti vėl dalį alaus, todėl kad storas stiklas ilgai laiko šaltį. Skarda labai greitai sušyla, tačiau atvirkštinis reakcija taip pat yra skardoje greičiau atvėsta. Tai aš iš savo pusės žiūrint praktinės pusės, tai skarda mano manimu turi daug daugiau gerų dalykų negu stiklas. Ir todėl skarda auga ir manau, kad jinai toliau augs. Tai turbūt pagrindinis dalykas skardinių. Nereikia jų bijoti, vis tiek alų reikia gerti iš taurių. Gerinti iš taurių. Tara, kurioje yra vizualumas, jos galbūt ir mažiau bus patrauklus. Jo labiau, kad kraftiniai aludariai turi nuostabias etiketės, kur vizualiai labai labai gražiai atrodo ir naujas skardinės atrodo tikrai fantastiškai. Ir šiandien ragausime Pinto sezoninį, gal mėnesio alų. Tai December, Silver December yra ir visai yra populiaru gražinti atgal tokius stilius arba grįžti prie praktinių dalykų. Tai yra old school West Coast IPA. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad alus yra grįžtama prie originalaus West Coast IPA. Nebe double West Coast IPA, ne ten dar kažkaip priturbintas, pridarytas, o toks, koks pradžioje būdavo. Ir tai tas pats yra ir su pilsneriais, ir su kitais dalykais grįžti, kai grįžtama yra prie kažkokių tradicinių stilių ir tai vėl atranda vietą, atsiranda atgimimas tų alų šiuolaikinės interpretacijos, bet tradicinių stilių, be papildomų kažkokių tai dalykų, labai švariai ir labai gražiai. Tai West Coast IPA, tai yra IPA seniai jau nebėra alų stilius vientisas kažkoks, tai yra stilių grupė ir tų stilių labai daug yra. West Coast IPA pasižymi kuo? Pirmas dalykas, šiek tiek stipresni laipsniais. Kalba, turbūt, kalbant apie West Coast IPA, yra ne apie balansą skonio, o apiniai. Apiniai. Stiprus kartumas, labai stiprus kartumas. Gali būti įvairūs aromatai citrusinių vaisių, bet tai, kad yra stiprus kartumas ir laipsniai stipresni, čia turbūt yra vienas iš tokių svarbiausių savybių šito stiliaus alaus. Ir šis alus, skaidrus alus, aromatai nėra jokių citrusų. Gal nesakyčiau salyklą, labiau jaučiu, nors salyklą turėtų nesijausti stipriai. Skonio yra daug, visko naso tikrai atsiranda jau, kas ir turėtų būti. Gal šiek salyklą jaučiu, alkoholis šiek tiek galbūt išiškina jėpiniai ir beprotiškai daug apinių. Sausas kartumas. Tai šiam stiliu būdinga ir tie, kad mėgsta sausesnius salus, ar mėgsta labai karčius salus. Tai Silva December puikus egzempliorius ir tikrai neblogas labai pavyzdys West Coast IPA stiliaus. Skanaus.